Tęsiame laidą Nauja diena ir kalbame su Lietuvos švietimo ir mokslo profesinės sąjungos pirmininku Egidijumi Milešinu. Egidijau, gerą dieną. Sveiki. Artėja grįžimas į kontaktinį darbą, na, bent jau tam tikrą apimtimi. Ir šiandien jūsų organizacija, jūs prakalbote apie spragą šioje vietoje. Kokia ji? Spraga yra tokia, kad prasideda atsinaujina kontaktinis darbas su dvyliktukais, su abiturientas, tiesa nepilna apimtim, bet nuo šiandien yra galimybė vesti kontaktinės konsultacijas, bet iki tol, kol galima pradėti, tai yra šiandien pradėti konsultacijas, mokytojams nebuvo galimybės, nebuvo sudarytos galimybės pasiskiepyti nuo COVID infekcijos. Kokia dalis mokytojų su tuo susidūrė? Dalis buvo prioritetų sąraše, kitos dalies ne. Kaip galėtume apibūdinti situaciją dabar? Kiek yra mokytojų vakcinuotų? Kokios tai mokytojų grupės? Jeigu kalbėtume apie abiturientų mokytojus, tai prioritetų sąraše nebuvo jų. Tai reiškia, kad jiems nebuvo galimybės pasiskiepinti, nebent buvo mokytojai seniorai, kurie pagal savo amžiaus grupės turėjo galimybę tai padaryti. Iki tol prioritete buvo pradinio ugdymo mokytojai, iki mokyklinio prieš mokyklinio ugdymo mokytojai ir mokytojai dirbantys su specialiu ugdymo poreikiu turinčiais vaikais, bet abiturientų mokytojai šitos galimybės neturėjo. Tiesa, reiktų paminėti, kad atskirose savivaldybėse, mes turime informacijos, kad atskirose savivaldybėse mokytojams ir šiems abiturientų mokytojams buvo sudarytos galimybės pasiskiepyti, kurie norėjo, bet tikrai tai yra, nėra masinis reiškinys ir jeigu tai yra, tai tik tai keliuose savivaldybėse. Koks tolesnis kelias? Ar grįš mokytojai į kontaktinį mokymą, ar ves kontaktinės konsultacijas, jeigu neturės galimybės gauti skiepą? Tačiau mokytojai patys apsispręs, nes ir pagal darbo kodeksą, ar pagal kitus teisės aktus jiems turi būti sudarytos saugios darbo sąlygos, tai mokytojai matydami, vertindami tą situaciją, ar jie bus saugus, tai jie patys ar apsispręs, ar jie eis į kontaktinį darbą, ar liks dirbti nuotoliniu būdu. Apskritai, kaip jūsų akimis yra pasiruošta? Dabar jau nuo šiandien galima mokyti nedidelės grupės vyresnio amžiaus moksleivių, grįžtama iš dalies į kontaktinį darbą. Kaip yra tam pasirinkta saugumo požiūriu turbūt visų pirma? Tai kaip minėjau, čia vyriausybei, sakyčiau, klausimas vyriausybei, kodėl jie planuodami ir keisdami vos ne kas savaitę savo priimtus planus, nepagalvojo apie tai, kad 12-okai grįš į mokyklas ir kodėl anksčiau mokytojams nebuvo sudarytos galimybės pasiskiepyti, tai čia vienas klausimas. Antras klausimas, tikrai mum kelia abejonių, kokiais argumentais yra pasirengti tokie dalykai skaičiai, kaip mažom grupėm iki 5 mokinių konsultacija. Tai įsivaizduokime, jeigu, tarkim, matematikos mokytos ar lietuvių kalbos mokyto turinti klasėje 30 mokinių, tai tą pačią vieną konsultaciją, kad pravestų visiems mokiniams, turės organizuoti 6 pamokas. Tai jeigu tokiais tempais čia vyks konsultacijos, tai iki egzaminų tų konsultacijų ne visi mokiniai ir sulauks. Čia vat labai įdomus momentas, kaip būtų galima bandyti organizuoti tas konsultacijas tokiu atveju. Tai aš manyčiau, čia palikta apsispręsti tiek savivaldybėm, tiek ir įstaigų vadovams, bet pirmiausia, tai turėtų būti aiškiai ištransliuota, kodėl po 5 mokinius, aš taip įsivaizduoju, po 5 mokinius vien dėl saugumo, tai jeigu vien dėl saugumo, tai prieš paskelbiant, atidarant kontaktinį darbą, kodėl nebuvo mokytojams sudarytos galimybės vakcinuotis. Na, jeigu liktų, sakykime, taip tokia tvarka, kad 5 mokiniai gali dalyvauti kontaktinėme mokyme, norint nesukurti diskriminacijos mokytojam, turbūt, kad tektų milžiniškas darbo kiekis. Kokia tokiu atveju būtų, kad ir jūsų organizacijos švietimo bendruomenės pozicija? Tai bet kokiu atveju tai yra papildomas darbas ir pagal darbo kodeksą turi būti numatytas papildomas finansavimas ir mokytojai
kiekvienas gali apsispręsti, ar jie tą darbą darys, ar juos tenkina, jie įsivertina, ar saugios darbo sąlygos, ar juos tenkina apmokėjimas už papildomą darbą ir tada patys priima sprendimus. Ar tai gali sukurti situaciją, kai skirsis padėtis skirtingose mokyklose, skirtingose miestuose, tarkime? Manau taip. Ir kokius padarinius jūsų akimis tai sukurtų mokiniams, kalbant apie jų pasirengimą, na, kai kuriems iš jų reikia pasirengti brandos egzaminams, kai kuriems tiesiog tai yra na, mokymosi sklandumo klausimas, bet jūsų akimis, kalbant apie ugdymą kaip tokį, kokius padarinius tai sukuria? Čia dabar sunku būtų vertinti, kokius padarinius sukuria, jau sukūrė, sakykime taip, kad dabartinė šių metų abiturientų laida praktiškai visus metus mokosi nuotoliniu būdu. Tai tikrai manau, kad rezultatai bus, nenoriu būti labai pesimistas, bet tikrai bus prastesni negu buvo ankstesnių abiturientų laidų, o jeigu ir toliau nebus sudarytos sąlygos saugiai dirbti mokytojams ir mokytojai atsisakinės vesti konsultacijas, tai tose savivaldybėse, kur bus pažiūrėta į tai atsakingai ir mokytojams bus sudarytos sąlygos, bus sudarytos ne tik saugos sąlygos, bet ir susitarta dėl papildomo apmokėjimo, tai tų savivaldybių mokiniai turės geresnės sąlygas nei kitų savivaldybių. Tai kokie bus rezultatai brandos egzaminų, pamatysim jau neužilgų. Dar norėčiau paminėti vieną dalyką, kad pats laikas yra pagalvoti ir apie kitus mokytojus, kurie dalyvaus brandos egzaminų organizavime. Nes dar mes turime šiek tiek laiko, aišku, skiepiantis vakcina, AstraZeneca vakcina reikalingas tarpas apie 3 mėnesių, bet su kitom vakcinom užtenka mėnesių, tai manau, pats laikas vyriausybei priimti sprendimus ir atrišti, padaryti prioritetinę grupę visus pedagogus, kurie dirba su mokiniais. Ir ne tik pedagogus, bet ir visus kitus švietimų darbuotojus. Tai čia šito vietoj reikia taip pat pagalvoti ir galvoti jau dabar, o nelaukti birželio pradžios ir pasakyti, kad vai atsiprašau, mes vėl pamiršom. Norėjau sakyti, kad to laiko lieka neypatingai daug, ar jūs turit vilties, kad na, sklandžiai įvyks grįžimas į kontaktą, ar tai egzaminuose, ar tai pamokose, dar šiais mokslo metais? Viltys, kaip sakyt, su kiekviena diena mažėja ir mažėja vien dėl to, kad vyriausybės tokių nu, neprisima aiškiai, nepasako, kad turi būti taip ir taip. Toks vaizdas susidaro, kad pas mus vyriausybė kiekvieną savaitę planuoja, kaip pakeisti jau sukurtą planą. O tas tikrai neveda prie kažkokių tai realių sprendimų ir gerų rezultatų. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek mūsų laikas baigėsi. Pasimatysime rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.